kai jau prabėgta didelis atstumas, pavyzdžiui, 12 valandų iš 24, tai labai reikia klausyti savo organizmą, nes aš turiu, pavyzdžiui, sąrašą gėrimų ir aš pradedu vardinti, ar jeigu aš išgerčiau izotoninį, ar gerai bus, arba jeigu aš vandenuką paprastai išgersiu ir aš reaguoju į klausau savo skrandžio, ar jis reaguoja gerai, ar negerai. Ir iš to sąrašo, iš bėgdamas tą visą ratą, pavyzdžiui, pas mus ratas būna nuo 1 km iki 2 km, kai prabėgau šalia savo staliuko, aš jau savo padėjėjau, tai dažniausiai būna mano brolis, pasakau, kad va, aš gersiu kitą ratą, gersiu tą ir tą. Ir jisai per tą laiką, kol aš prabėgau, paruošė tą maistą, gėrimą ir padodama. Nes jeigu sustos skrandis bėgimo metu, tai labai pavojinga, nes reikia pastoviai gerti ir gauti energijos iš maisto. Kai bėgi ilgą distanciją, tai prarandi ir mineralus, tai aš atradau vis tiek, išbandžiau kelis variantus, tai man geriausias, tai yra, nu, galima sakyti, Vytautas, nes jisai daugiausiai turi mineralų. Ir druskos, nes tu per bėgimo metu labai prarandi daug tų medžiagų. Ir mane šiaip aš galiu papasakot, kad kai pavyko pagerinti 24 valandų bėgimo rekordą, pasaulio rekordą, Vytautas netgi galiu pasakyti, kad išgelbėjo, nes vienu momentu sustojo visai skrandis. Ir aš pajutau, kad jeigu dar kažką vartuosiu, tai teks vemti. Tai aš paprašiau, aš turėjau Vytauto vandens gazuoto, tai išgiriau pusę litro gal ir pramušė tą skrandį ir labai man padėjo. Tai galima sakyti, kad Vytautas išgelbėjo mano rekordą.